Ateitis priklauso tiems. Laida Ateitis priklauso tiems remia Optometrijos centras. Išskirtinis dėmesys jūsų akims ir regėjimo korekcijai. Daugiau informacijos optometrija.lt. Sveiki, mėly žinių radio klausytojai, su jumis Ignas Klėjus ir laida Ateitis priklauso tiems, pokalbiai apie medicinos mokslą. Kalbame apie mediciną plačiąją prasme ir stengiamės pažvelgti į ateitį, kasgi bus aktualu ateityje. Tai šiandieną laidoje kalbėsimės gana ilgai laukta tema, aš su svečiu šį susitikimą derinu jau gana seniai ir kalbėsimės apie infektologiją. Aš manau, kad pasistengsim pakalbėti plačiąją prasme, šiek tiek ne tai, kad pamiršti pandemiją, bet laikyti tą virusą šiek tiek nušalyje ir pakalbėti šiek tiek plačiau. Manau, kad pavadinti laidą tematiką būtų teisingiausia, kad dėl kogi nerimauja be baimį infektologai. Ir šiandieną pas mane laidoje lankosi gydytoja infektologija, profesorė Ligita Jančiarienė, ir kalbėsime su ja apie visą infektologiją, kaip jinai mato savo akimis. Tai laba diena, Ligita. Labą dieną. Kaip laikotės? Dėkui, ačiū, neblogai. Atostogavot, aš žinau, bet sakėt, kad nelabai ir sekėsi atostogauti, ar ne? Tiesiog atostogos buvo suplanuotas tam tikrom veiklom su studentais. Jo, jūs kalbėjote vat, ir prieš laidą sakėte, kad skaičiavote, kiek metų dirbate infektologė, skaičiavote, kiek kartų jau jūsų šeimoje yra gydytojais, tai papasakokit šiek tiek, kiek jau metų dirbate šią specialybę ir kiek jau kartų jūsų šeima yra būtent gydytojais. Taip, iš tikrųjų, aš užaugau medikų šeimoje, mano abu seneliai buvo medikai, senelis buvo terapeutas, o močiutė odontologė, mama buvo psichiatrė, dėja dabar jau jų nėra gyvųjų tarpė, na ir paskui mane ir mano vyresnioji dukra taip pat yra medikė, šiuo metu paskutinių metų radiologijos rezidentė, taip kad iš tikrųjų turim senas gilias šeimininės tradicijas. O medicinoje aplamai dirbu 30 metų, iš kurių 23 metų jau dirbu infekcinių ligų srityje. Taip, į tas infekcinės ligas kažkaip įkliuvau atsitiktinai. Tiesiog baigiau gastroenterologiją, o kadangi profesorius Ambrozaitis, mano ilgą metis vadovas, pakvietė dirbti virusinių hepatitų srityje, o kadangi virusiniai hepatitai tai prilygsta ir infekciniai patologijai, tai pradėjau dirbti toj srityje ir tokiu būdu šiuo metu dabar turiu 2 licencijas ir gastroenterologo ir infekcinių ligų specialisto. Tai taip ir dirbu. Bet pasirinkote infektologiją, ar ne? Na ir po to kažkaip savaime taip krypo ir jau išsiplėtė žymiai plačiau, ne tik tai apėmė virusinius hepatitus, gripo infekciją, živ infekciją ir galiausiai dabar tikrai tenka dėstyti ir visas kitas infekcinės ligas. Iš tikrųjų, vat, pastarėjai metai apskritai gydytojams, manau, infektologams taip pat buvo tokie, kur jie sulaukė iš tikrųjų didžiulės pagarbos. Visas pavasaris buvo ryški didelė pagarba visiems medikams, ar ne? Kaip jūs manote, ar ši pagarba ir toliau išliks, ar galime jau tikėtis, kad gydytojai bus pagaliau bus pradedami gerbti ir nejuodinami su kažkokiais tai neiškiais dalykais? Iš tikrųjų, kai Ignas pakvietė mane į laidą, tai kažkaip po tokia pirma mintis, galvojant apie infekcinių ligų specialybę, man prasidėjo galbūt truputį pradedant prieš kurį laiką. Tai, pavyzdžiui, kai aš atsiradau infekcinių ligų srity, tai tikrai buvo viena iš labai nepopuliarių, nepatrauklių specialybių. Ir jau vien dėl to, kad nebuvo Lietuvoje nei vienos gydymo įstaigos su bent jau padoriom darbo sąlygom, kaip žinot, infekcinių ligų ligoninė ilgą laiką buvusi žverinė ir tik tai net neskaičiuoja dar metų, kai persikėlė į naują korpusą. Tai iš tikrųjų tą nepatrauklumą specialybės jautėm ir dėl to, kad nebuvo patrauklių darbo sąlygų ir dėl to, kad mūsų ir darbo įvertinimas tikrai buvo menkokas, mūsų įkainiai vis laiką buvo maži, netgi ir dabar trupučiuką gal ir sarkastišką pagalvojus, kad Lietuvoje nėra tretinio lygio oficialiai pripažintų infekcinių ligų paslaugų. Taip. Nors iš tiesų mes tas paslaugas teikiam, nu, ar gali kas nors teikti labiau kokybiškai, labiau pilnavertiškai, negu kad dabar mes infektologai jas teikiam vienu ar kitų ligų atžvilgių. Tai taip, kad tą nepatrauklumą jautėm ir kaip tas atsispindėdavo, kad kai atsirado rezidentūra ir būdavo skiriamos vietos, tai netgi buvo tokių precedentų keletą kartų, kai, sakykime, yra skiriamos 2 ar 3 valstybės apmokamos vietos infekcinių ligų ir į jas atsiranda vienas kandidatas. Ta prasme, kad net kitose specialybėse, kurios visą laiką skaitėsi prestižinės, kaip, sakykime, kardiologija, dermatovenerologija ir kai kurios kitos ten įstodavo ir
mokamas vietas, ne tik į nemokamą, valstybės finansuojamas, o mes buvo metų, kai nesulaukėm norinčių ir tą galėjom labai aiškiai paaiškinti tuo vadinamu nepatrauklumu. Tai va, tai dabar, kaip Ignas klausė apie šį laikotarpį, tai galų gale pasimatė, kad tie infekcinių ligų specialistai visgi galbūt kažko verti ir galbūt kažkuriu atveju reikalingi. Kai visi tikrai apsigaubė tokią baimės skraistę, tai iš tikrųjų mes, galiu kalbėti už daugumą savo kolegų, mes tikrai nei vienas nejautėm baimės, mes jautėm tokį kažkokį tai kaip tik užsidegimą, pasiryžimą, susipažinti su tą nauja infekcija, ją įveikti, gebėti ją suvaldyti ir man atrodo, kad mum labai pasisekė šiame etape. Ar tiesa, kad infektologai infekcijomis serga dažniau, čia mitas ar tiesa? Nu, galbūt taip nepripažinčiau, netgi ir dabar mūsų dažnai daug kas klausia, kad kaip jūs nebijot, jūs einat pas pacientus, tai aš sakau, kad mes tai kaip tik turbūt mažiausiai bijom ir saugiausiai gyvenam, kadangi pas pacientus mes pliki gineinam, mes einam iš tikrųjų su visom apsaugos priemonėm ir į tą priemonių naudojimą žiūrim pakankamai rimtai ir atsakingai. Todėl iš tikrųjų nebuvo taip, kad išsiskirtumėm sergamumu, bet be abejo galėčiau pripažinti. Aš turiu savo kolegų, kurie kažkada anksčiau pradėję dirbti persirgo vidurių šiltinę, kai kuriom kitom infekcijom vėjaropiais, pavyzdžiui, taip mes dabar tikrai turim savo kolegų, tiek gydytojų, tiek slaugytojų, kurie persirgo ir COVID-19 infekciją. Tai taip, be abejo, galbūt kažkur tai ta rizika gali kartais būti ir didesnė. Aš turiu klausimą, kurio jau pastaruoju metu klausiu visų gydytojų, kurie apsilanko pas mane laidoje, tai šiuo atveju aš labiau orientuosiu į jūs, tai ko labiausiai bijo infektologai? Ar kažkokio tai specifinio mikroorganizmo, kuris šiaip visuomenėje nelabai žinomas, o jums didžiausia nerima kelia. Ar yra kažkas, tai ko labiausiai bijo? Aš negalėčiau pasakyti, kad mes kažko labai bijom, bet aišku, tas, sakykim, galbūt visuomenės reakcija kartais būna tokia, nu, ne visai adekvati, kad kaip tik tas baimės skleidimas toks, negalvojant apie kažkokį racionalių žingsnius, kurios reikėtų padaryti, arba mitai, kurie skleidžiami, kaip, sakykim, vat, antivakcininiai mitai, tai jie iš tikrųjų trukdo mum gyventi. Tai tas galbūt toks yra, nu, sunkiausia dalis, kaip dabar dauguma infektologų, mes kolegos ne tik dirbam stacionare, bet ir taip pat konsultuojam ambulatorinius pacientus, tai manau, kad man paantrintų beveik visi, kurie dirba ambulatoriškai, kad turim didelę problemą su tokia, sakykim, nu, iškesu, perdėta Laimo ligos baime. Mhm. Žmonės patys nusprendžia, kad jie serga Laimo liga, galbūt pasiskiria kažkokius tai savarankiškai tyrimus, sunku interpretuoti gautus rezultatus ir tiek daug vyksta spekuliacijų Laimo ligos atžvilgių. Yra net pasaulinis judėjimas, kuris, reiškia, teigia, kad dauguma gydytojų neturi pakankamai kompetencijos, net pažįsta Laimo ligos ir vos ne pusė populiacijos tą Laimo ligą serga. Tai mes šitam požiūriui nepritariam ir tai iš tikrųjų gal vat nebaimė, bet toks, nu, sakykim, nepritarimas tokiam elgesiu iš tikrųjų iš mūsų visų turbūt būtų girdimas. Mhm. Kalbant apie infekcinės ligas, man atrodo, kad šiuo metu labai didelė problema, su kuria susiduria gydytojai, bet visuomenė tai gana mažai kalbama, tai yra bakterijų atsparumas antibiotikams. Galima sakyti, kad tai yra tikrai didelė problema šiuo metu? Manau, kad tikrai, iš tikrųjų, nuo to, kai buvo pirmas antibiotikas atrastas, maždaug apie 1947 metus, tai tada tokia buvo didžiulė euforija pasaulyje, kad infekcinių ligų knygą bus galima užversti, nes tiesiog visos ligos bus su penicilinu išgydytos. Tačiau nepraėjo nei 10 metų, kai buvo jau pastebėti pirmieji atsparumo penicilinui požymiai, o vėliau, aišku, kuriant ir naujas antibiotikų grupės, tai tas atsparumas dar greičiau atsirasdavo. Tai 21 amžiui tikrai mes turim didelę problemą su antimikrobiniu atsparumu, tai kalbant ne tik apie bakterijas, taip pat kalbant ir apie virusinės ligas, mes turim pacientų, kurie serga hepatitai, živ infekcija, galų galia tas pats gripas ir kitos infekcijos, kurios turi antimikrobinį arba etiologinį gydymą, tai neracionaliai naudojant tuos preparatus, dar be to žinom puikiai, kad antimikrobiniai vaistai plačiai naudojami, ypač anksčiau buvo gyvulininkystėje, nes yra įrodymų tokių, kad nedidelės antibiotikų dozės pagerina augimą, tiek, reiškia, gyvulių, paukščių, žuvų, ir tai buvo plačiai naudojama ūkiuose. Žinau, kad Europos Sąjungoje kai kuriuose valstybėse yra priimti susitarimai, kad uždrausta antibiotikus vartoti, dėti į pašarus skirtus gyvuliams ar paukščiams. Tai va, tai, bet tas, aišku, nepraėjo be pasekmių. Tai dabar mes ir turim tą dauginio atsparumo kai kuriuos mikroorganizmus, ir dėl to vienas iš mūsų turbūt pagrindinių tokių, nu, sakykim, dar
darbų, tai yra mokyti mūsų medicinos studentus nuo pat pirmųjų kursų, kad jie turi žiūrėti antimikrobinį gydymą labai atsakingai, turi labai gerai išmokti pagrindinius jų skirimo principus ir tikrai būtų atsakingiam ne tik už šią kartą, bet ir už būsimas kartas. Kaip manote, kur šitą problemą gali nuvesti? Tai gali būti viena pagrindinių problemų ateityje po pandemijos, tarkim, dabar yra tai problema, ar ne, bet ar jinai gali, kaip sakome, išbujoti ir tapti labai tokia didelė, dar didesnė nei dabar yra. Nu, jeigu visuomenė nesilaikys susitarimu, tai ta problema gali gilėti. Tiesiog antibiotikų kūrimas tikrai nepasivėja atsparumo vystymos ir tiesiog nebėra naujų antibiotikų klasių, kurios būtų kuriamos. Yra tam tikri kažkokie, tai tam tikrose klasėse nauji antibiotikai registruojami, tačiau naujų antimikrobinių vaistų klasių nėra ir dėl to kažkokio stebuklo šitoje vietoje pasiekti būtų sudėtinga. Bet manau, kad infektologijos tos problemos galbūt neapsiribos vien tik antimikrobinio atsparumų. Va dabar akivaizdu, kad, pavyzdžiui, dauguma lėtinių ligų, neinfekcinių ligų, dabar pritaikant įvairias ankstyvos diagnostikos taktikas, įvairius prognozuojančius veiksnius, mes galim tas ligas stebėti, mes galim prognozuoti, kaip jos keisis, kada kuriai lygai, sakykime, kada bus padidinta vėžio rizika, galbūt priimti kažkokius sprendimus, kad išvengti to. Bet ką daryti su infekciniam ligom? Juk gali būti taip, kaip dabar buvo. Mes negalim numatyti, koks naujas virusas ar kažkoks kitas mikroorganizmas pakis, mutuos, arba tiesiog ateis iš gamtos į žmonių visuomenę ir mes galim turėti vėl naują protrūkį ar pandemiją ir nebūtinai tuo metu mes turėsim antimikrobinius vaistus. Vat kaip dabar turim precedentą, turim tokią pakitusią koronaviruso infekciją COVID-19 ir iš tiesų kol kas šiuo metu nėra nei vieno oficialiai patvirtinto antivirusinio medikamento šitą infekciją gydyti. Taip kad kol kas apie atsparumą nekalbam, kalbam tiesiog apie naujus mikroorganizmus, kurie gali ateiti žmonių visuomenė. Ar galėtumėt papasakot klausytojams, kodėl bakterijos tampa atsparios mūsų antibiotikams? Galėtumėt aiškiai ir trumpai pasakyti, kad suprastų visuomenė, kodėl gi negalima savavališkai vartoti antibiotikų, nenustačius tikrosios diagnozės. Čia ta dalis, kuri priklauso nuo neracionalaus antimikrobinių vaistų vartojimo, bet iš tikrųjų tai tas atsparumas gali būti dėl kelių mechanizmų. Tiesiog pats mikrobas iš karto gali būti atsparus dėl to, kad jisai dauginosi organizme, kad ir gyvulių organizme, kuris buvo šeriamas, sakykime, nedidelėm antibiotikų dozėm. Tai vienas dalykas, o kitas dalykas, kad jeigu yra iš tikrųjų tikslas gydyti kažkokią tai bakterinę infekciją antibiotikais, tai tas tikslas turi būti labai aiškiai įrodytas. Tai yra, turi būti ir patvirtinta, kad tai yra bakterinės infekcijos įtarimas, taip pat turi būti atitinkamai numatyta, kur tos infekcijos yra židinys, tada kokia trukmė turėtų būti gydymo, kokios dozės, kiek ilgai ir tik tada mes galim taip racionaliai naudoti antibiotikus. Bet kaip praktika rodo ir kai kurie disertaciniai darbai netgi apginti Vilniaus universitete rodo, kad 80% antimikrobinių vaistų ilgą laiką buvo, reiškia, pirminės sveikatos priežiūros gydytojus skiriama virusinėms infekcijoms. Tai yra neturint įrodymų. Aš manau, kad čia šitoj situacijoje gal ateity visgi pagerės, palengvins gydytojams turbūt įvairūs, ypatingai molekuliniai tyrimai, kurių metu greitai galima būtų nustatyti, kad, sakykime, koks nors karščiavimas arba ten tonzilitas, kad jis yra bakterinės etiologijos. Jau dabar, ko to toliau, to labiau ta praktika ateina modernų šiuolaikiniai tyrimai ir tie tyrimai ne tik, kad jie nustato viruso genomo arba bakterijos genomo sekas, tai yra RNR, bet dar plus, kad tie tyrimai tampa tie vadinami tokia metodika point of care, tai yra, kad tu gali tą tyrimą atlikti prie paciento lovos, tai yra, kad portatyviniai nedideli aparatai, kuriuos įleidus ten, sakykim, kraujo lašelį, po per tam tikrą minučių skaičių tu gali gauti vienokį ir kitokį atsakymą, tai mes dabar taip dažnai tyriam, taip tyriam ir kraują, taip tyriam ir išmatas, ir likvorą, ir visais atvejais vis tiek stengiamės prieš paskiriant antimikrobinį gydymą paimti visus mikrobiologinius tyrimus, mėginius, ir tada iš tikrųjų turėti įrodymą, kad yra bakterinės kilmės liga, kuriai ketinam skirti antimikrobinį gydymą. Stebint įvairius atvejų aprašymus, galima šiaip pastebėti, kad kai kurios jau seniai išnaikintos infekcijos sugrįžta, sporadiškai pasitaiko kai kuriose vietose pasaulyje. Kaip Jūs manote, ar galėtų kažkas tai vėl
vėl sugrįžti, kas jau istoriškai seniai buvo išnaikinta ir vėl tapti viena pagrindinių mūsų problemų? Aš manyčiau, kad turbūt taip galėtų būti, kad mes ir dabar neišvengiam, pavyzdžiui, ir tuberkuliozė, kuri buvo aprašyta Remarko romanuose, kaip važiuodavo taip. Į kalnus ir ten vis tiek praktiškai mirdavo, kadangi nebuvo antibakterinio gydymo ir praktiškai tik tuose romanuose tu gali atrasti tą aprašymą, kuris primena, kad tai buvo tuberkuliozinis meningitas. Mhm. Ir kokį precedentą turim dabar? Dabar mes turim pacientų praktiškai kasmet ir ne po vieną su tuberkulioziniu meningitu, ko galbūt tikrai ilgą laiką buvo periodas, kai mes to nematėm. Bet dar kitas dalykas, aš gal paminėčiau, kad yra tų, tarp tų, kaip pasakyti, naujų infekcinių ligų kabutėse, reikėtų priskirti tas būklės, kuomet yra įrodyta, naujai įrodyta infekcinė priežastis. Pavyzdžiui, kai aš studijavau gastroenterologijos rezidentūroje, tuo metu opaligė buvo traktuojama kaip liga, kuri prasideda dėl to, kad yra sutrikusi skrandžio sienelės kraujotaka. Taip. Ir dėl to opaligė buvo gydoma ilgai, gydant stacionare, tai yra pacientas gulėdavo, fiziškai gulėdavo lovoje 2-3 savaitės ir užgydavo opą. Net nespėjus pabaigti rezidentūros, viskas apsivertė aukštinkojom, kai buvo įrodyta, kad visgi toj nepalankioj pH terpiai gyvena tokia Helicobacter pylori. Ir dabar jau nieks nebejoja, kad tiek uždegiminiai pakitimai skrandė 12 pirštėje ir netgi kartais ir reiškia sąsąją su vėžio rizika yra siejama su ta bakterija ir skaitoma, kad opaligės etiologija yra infekcinė. Reikia gydyti Helicobacter pylori infekciją ir mes turėsim pasveikimą nuo tos ligos. Lygiai taip pat kaip ta limfotropinis virusas, kuris reiškia atsako už tai limfomą yra įrodyta, yra eilė kitų, kaip žmogaus papiloma virusas, jo buvimas susieta su rizika vystytis gimdos kaklelio vėžiui, taip kad manau, kad kai kurios lėtinės ligos nebuvo taip asocijuotos su kažkokia tai infekcinė kilme ir dabar mes turim. Bet kas galėtų sugrįžti iš tikrųjų, aš skaičiau, kad net kai kur yra jau maro atvejų, yra prieš keletą metų ir Kinijos provincijose fiksuota mario atvejai, tokie visiškai istoriškai išnykę infekcijos sukėlėjai. Kaip jūs manote, kas didžiausia grėsmė galėtų kelti šiuo metu ir kas galėtų sugrįžti iš tokių, nu, kaip ir sakėte, literatūroje tik tai prašytų. Sunku pasakyti, mes, pavyzdžiui, turėjom pacientę, kuri Lietuvoje gyvenanti, galbūt dar Birutės gatvėje dirbdami, prieš keletą metų tyrėm pacientę dėl juodligės. Moteris atvažiavo, kuri gyvena kaime, melžė karvės ir jai atsirado žaizdų ant odos, kurios buvo labai panašios mūsų įsivaizdavimu, nors dauguma tų gydytojų, kurie konsultavo tą moterį, nesam matę gyvai juodligės, tik tai kiek teoriškai. Taip. Ir tikrai visai rimtai buvom netgi pranešimą išsiuntę, kad įtariam juodligę. Taip kad gali pasitekyti priklausomai nuo to, ar pavyzdžiui užeitų kažkoks, nežinau, kažkokia stichinė nelaimė, kuri galėtų ten iš dirbožėmio kažką pakelt, kas galėtų būti senai užmiršta, kadangi sporų pavidalų, kai kurie mikroorganizmai labai puikiai išlieka aplinkoj, gali išlikti šimtmečiais. Ir jeigu atsiras tokia kažkokia situacija, kuomet tos sporos gali būti išjudintos, tai mes ir galim ir turėti vienokią. Kas lemia va, tuos sporadinius tokius vienetinius atvejus iš tikrųjų, ne tik stichinės nelaimės, bet kažkokie tai kiti veiksniai, ne? Vienetinius atvejus galbūt lemia kažkokie tai kontaktai, galbūt su, reiškia, su gyvuliais, su gamta, tai galbūt tas labiau. Taip kaip ir, sakykime, ebola protrukis irgi manoma, kad labai aiškiai susijęs su tuo, kad žmogus įsiveržė į tokią ekostruktūras, tiesiog pradėjo kirsti miškus, statyti gyvenvietės ir dėl to suardė tą visą ekosistemą, kur tas ebola virusas nuo seno labai žinoma cirkuliavo tarp šikšnosparnių ir beždžionių ir tas ratas tuo ir baigdavosi. Bet kada žmogus pakliuvo į tą tarpą ir tada jisai tapo pažeidžiamas ir ta infekcija, tas virusas pateko į žmogaus organizmą. Kalbant apie technologinės inovacijas, kai kurios klinikinės medicinos sritys gali pasikirti tokiais specifiškais technologiniais pasiekimais, naudoja specifinę techniką, ligų diagnostikai, gydymui. Kaip manote, kokie galėtų būti esminiai infektologijos pasiekimai šiame amžiuje arba paskutiniais metais, kuriuos jūs galėtumėte išskirti? Nu, aš sakyčiau, kad turbūt aišku, kad mes dažnai naudojamės įvairia radiologinė technika diagnozuojant ligas, tai bet jau prie to pripratom, jau kaip ir atrodo, be to ir būt negalėtų, bet be abejo, infektologija abejonių nėra, kad
tik laboratorinė diagnostika, kuo modernesnė, kuo greitesnė, point of care, jinai mums labai padėtų. Kaip ir dabar, va, tiesiog visai realistiškai artėjant rudens ir žiemos sezonui, kuomet mes tikimės, kad greičiausiai vis tiek ir bus ir gripo protrūkis ir kartu dar koronavirusinė infekcija, mums labai svarbu, kad galima būtų greitai paėmus mėginį ar seilių ar nosiaryklės mėginį, kad galima būtų greitai nustatyti ir net ne vieną virusą ir kad būtų įmanoma nustatyti gripą ir koronavirusą ir respiracinį sincitinį virusą, o tobula būtų, jeigu galėtume visus 16 virusų, kuriuos paprastai mes tyriam tik išskirtiniais atvejais, galima būtų iš to vieno mėginio greitai rezultatą gauti. Tai sakyčiau, čia turbūt mūsų yra svajonė ir siekiamybė labai. Ir visai pabaigai mūsų laikas jau baigėsi, iš tikrųjų norėčiau paklausti, grįžtant jau prie pandemijos temos, kaip jūs manote, ką pagrindė išmoks konkrečiai infektologai po šios pandemijos, kokios pamokas, ką jūs jau pati gal išmokote ir pasimokėte galbūt ne iš tos teorinės pusės, bet iš tos praktinės pusės, ką jūs išmokote iš viso to, kas vyksta dabar. Iš tikrųjų, tai pirmas dalykas, kuris buvo mums toks, nu, sakykime, su kuo susidūrėm ir greit turėjom išspręstą klausimą, tai yra persiorganizavimas. Nes iš tiesų nebuvo tokio COVID infekcijai skirto skyriaus, kadangi būtent ta infekcija reikalauja ypatingos apsaugos, tiek žmonių apsaugos, individualių apsaugos priemonių, tiek pačių pacientų izoliacijos. Tai vat visą tą procesą suorganizuoti, perorganizuoti žmonės, atrinkti tuos, kas dirbs su COVID infekcija, kas dirbs kitose infekcinių lygų srityse. Tai tikrai tai buvo pakankamai didelis iššūkis ir laiko buvo labai mažai. Tą reikėjo padaryti labai greitai. Nelengva, žinot, bet kokie pokyčiai yra sudėtingi, jo lab, kad žmonės jaučia didžiulį stresą net ir minimaliai kažką keičiant. Tai vat tas, kad mūsų, pavyzdžiui, kolektyvas taip sugebėjo tvarkingai persitvarkyti, susiorganizuoti, susitarti ir taip harmoningai dirbti, tai aišku, labai džiaugiuosi ir labai tikrai mums pavyko. Kitas dalykas, aišku, kad įvaldėm pačią tą infekciją, nes labai daug mitų irgi buvo, kaip jinai atrodys, kaip čia tos mirtis, kiek čia tų ligonių. Tai va, tai taip, kad išmokom atpažinti, jau dabar žinom keletą tokių pagrindinių taškų, kuriuos ryte, pavyzdžiui, aptarėm ligonius, tai iš karto pasakai 5 pagrindinius punktus ir visi, kurie dalyvauja nuotoliniam aptarime, praktiškai vaizdą apie pacientą turi. Tai irgi tai yra toks dalykas, kai išsigryninom pagrindinius tos akcentus, į ką turim. Trečias dalykas, kad aišku, ieškojom tų gydymo priemonių ir iš tiesų, kaip ir pasaulis ėjo per skirtingus metodus, bandant pritaikyti COVID infekciją ir ta patirtis atėjo iš tų, kurie anksčiau protrūkį patyrė, tiek iš kinų kolegų, tiek iš Italijos kolegų ir kitų šalių. Tai mes irgi praktiškai visus to žingsnius praėjom, turim savo nuomonę, turim savo patirtį ir kai kuriom priemonėm esam labai patenkinti ir galbūt tikimės, kad jos tikrai ateis iki registracijos, kaip sakykime, vienas iš tų antivirusinių vaistų, kuris arčiausiai tokios realios registracijos COVID infekcijai gydyti, tai yra remdesivyras ir dar laukiam naujų preparatų, kurie turi ateiti irgi per klinikinių tyrimų tą, reiškia, tokią platformą. Tai manau, kad vat, tai ir buvo mūsų pagrindiniai pasiekimai. Ačiū, Ligita, kad atvykote į laidą. Su jumis buvo Ignas Klėjus ir mano svečia šiandieną gydytoja infektologė profesorė Ligita Jančerinė. Kalbėjomės apie tai, dėl ko nerimauja be baimė infektologai ir kalbėjomės gana plačiaja prasme apie visą infektologiją. Laidą galite išgirsti kiekvieną penktadienį 16.35, taip pat laidos kartojimas penktadieniais 21.30 ir sekmadieniais lygiai 11 valandą. Jei laidos neišgirdote ir negirdėjote, ją galite rasti Žinių radio svetainė. Tai susigirdėsime jau kitą savaitę. Čia buvo Ignas Klėjus, laida Ateitis priklauso tiems. Ačiū, Ligita. Ačiū. Ateitis priklauso tiems. Laida Ateitis priklauso tiems remia Optometrijos centras. Išskirtinis dėmesys jūsų akims ir regėjimo korekcijai. Daugiau informacijos optometrija.lt.